Sveiki, čia LNK vidurdienio žinios. Studijoje dirbu aš, Olandas Vilkončius. Įvykių šiandieną daug ir laidos pradžioje trumpai apie juos. Konstitucinis teismas šį rytą atvertė parlamentaro Žemaitaičio apkaltos bylą. Politika savo versijas ir sąmokslo teorijas dėl susidorojimo sėjo ir čia. Laurynas Kasčiūnas prisaikdintas krašto apsaugos ministru. Ką naujasis ministras spės padaryti vos per likusį kadencijos pusmetį? Išpuolio Maskvoje aukų sužeistųjų daugėjo, o Kremliaus pareigūnai į teismą atvedė dar 4 įtariamus teroristus. Putinas viešai toliau ieško nusikaltelių pėdsakų Ukrainoje. Tyrimas atskleidė, kad jeigu jums yra tarp 40-60 metų, jūs esate rūpesčio karta. Net 80% šios kartos atstovų priversti išlaikyti ne tik savo vaikus, bet ir tėvus. Tragiškas gaisras Vokietijoje iš liepsnojančio pastato žmonės tiesiog šoko pro langus. Žuvo abu tėvai ir jų 2 vaikai, per 20 žmonių sužeista. Taupių vestuvių mada pagal britus – vestuvių Ikea. Nuotakoms puokštė siūlo susidėti lyg baldus pagal instrukcijas, o stilių ir makijažą kopijuoti iš nuomonės formuotojų. Konstitucinis teismas atvertė Seimo nario Remigijaus Žemaitaičio apkaltos bylą dėl jo antisemitinių pareiškimų. Pirmam posėdžiui prasidėjus, politikas užvertė teismą savo interpretacijomis ir kaltinimais Seimo komisijai, kuri parengė jam nepalankias išvadas.